Štai taip. Gratas Sirgedas ir labai užtikrintai techniškai atrodo matė, jog Vincentas Šarkauskas linksta link kito kampo ir siunčia kamuolį į vartus. Žalgirio ekipa įsiveržia į priekį ir labai. Na, gal pavyks smūgoti Egidijų Vaitkūnų smūgis. Vaitkūno koks smūgis įvartis? Egidijus Vaitkūnas. Puikus įvartis. Ir kažkaip ir tikėjausi būtent to. Žinau, kad Egidijus Vaitkūnas turi puikų smūgį ir džiugiuosi už šių futbolininką. Čia pėjaučiaus perdavimas. Ir tiesiai pakoja Egidijui Vaitkūnui ir šis daro tai, ką moka. Nuošalės nėra ir Linas Pilibaitis iš tikrųjų. Pamatysime dar kartą, aišku, pakartojimą, bet ganėtinai įdomi situacija. Čia Vaitkūnas galvą numeta kamuolį. Ir Linas Pilibaitis